Kaip nuotaikėlės, Šaika? Profesijas galvojam visi. Koks mūsų tikslas šiandien? Vadė. Tikslas nuvažiuoti į Jelą saugiai ir atsigerti arbatos vietinės ir 2 krioklius pamatyti. Mes pritarėm. Įkristi krioklių nuostabių arbatos. Iki... Gali. Šiandien mūsų berods 5. diena keliavimo. Tai važiuojam nerealų atstumą iki Elos. Išvažiavom nuo Adams Peak, jį nelipom. Vaizdai unikalūs tikrai. Vaizdai nerealų, šiandien džiaugsimės. Įdomu, kas laukia toliau. Parodyk Lukai kolą savo. Vieni minis. Sumažinta versija. 200 tik tai. 2 tam. Dabar tu tik tai atsargiai su savo šlapiom kojom. Čia dabar nespėstam. Akmenis nespėdokį ir po vandenį. Da, mano fone nesinorėtų šokti. Ne, čia saura. Eik, tu nafik, važiuok. Eik. Ai, čia mes. Wow. Čia kėlė, mes. Padaryk tai vieną.
Važiuojam. Nu. Nu, turbūt nepasimaudai. Ir mančiukai trumpą interviu. Taigi, Kur esi ir ką veiki? esame Lankoje šri, prie didžiulio krioklio. Kol kas didžiausias mūsų matytas krioklys, labai nerealu, geras emocijas. Medžiai primena labai Afriką, buvom nusprendę. Taigi, čia visko būsi matę. Gera kompanija. Sakai, ir mūti didžiausias krioklys, o kokį prieš tai matei? O, tai šitą. Vakar lovai matė. Buvo prisapnuotas. Gerai, tai žodžiu, viskas labai gerai. Laukiam Visi tolyn. laimingi, keliausim įsimaudyti. Biški. Ir taip jis virš galvos ir dingsta. Tai padės lasis. Visko gali būt, nu. Arba bent apsiklau. Pažiūrėk, koks ten gylis. Nu tai lip. O žiūrėk gyvatį ten. Galim. Kaip fainai. Aš noriu. Nu davai, aš ir noriu. Čia, eik. Tai net neuždirbsi tai paprastai. Visi minda. Va čia tai džakuzis. O grėskis lipa. Va čia atsisės tavo večikė. Ja. Čia net nugarytė yra pasidės. Hey! Jo, mums be jų jaučiu bus geriau. Ir mūsų nėra. Ir mūsų Gretas nepalieka. Visi paliko. Bičiai. Paveškit. Pavešim. Me and my gang. Tu tylai, ne? Bet padažą tai nepagintėjo. Čia vietoj bulvyčių padažai. Night is now falling. So ends this day. The road is now calling, and I must away over hill and under tree, through lands where never
light is shone by silver streams that run down to the sea. Under cloud, beneath the stars, over snow on winter's morn, I turn at last to paths that lead home. And oh, where the road then takes me, I cannot tell. We came all this way, but now comes the day to bid you farewell. Many places I have been, many sorrows I have seen, but I don't regret, nor will I forget all who took that road with me. Night is now falling, so ends this day. The road is now calling, and I must away over hill and under tree, through lands where never light is shone by silver streams that run down to the sea. To these memories I will hold, with your blessing I will go, to turn at last to paths that lead home. And oh, where the road then takes me, I cannot tell. We came all this way, but now comes the day to bid you farewell. I bid you all a very fine